gamtos, kontrolinis. Kaina sviruoja nuo butelio pilis būtų 28 litų. Čia beržo būtent. Maža beržo 18 litų. Didelė pilis spygliuočių medienos būtų 24 litai. Maža 14 litų. Ir šitas skilutė vadinama 16 litų. Dėkiaujame modulinu, dekoruotas stalo įrankis. Mes perkame modulinu, perkame įrankis gerai. Ir tada sukalkom visam darbo, rinkom tą modulinu. Pardavinėjom ir komplektais, pardavinėjom ir po vieną vienetą ir kainos jūruoja šiaip iš tikrųjų gerai. Jeigu komplektas yra 4 vienetai, 35 litai, jeigu 3 vienetai, tai 35 litai, o šaukšteliai sviruoja nuo 10 litų. Mes esame mokinimo komojo bendrojo meškina, gaminame rankų darbo meškučius iš saldainių. Gamybos technologija buvo išvystyta bendrovės narių bendromis jėgomis. Pirmame etape iš antrinių žaliavų padarome formą. Kaip matote, dėl to mūsų stende meškučius pavaizduotas apsikabinę žemę, tai reiškia, kad mes kartu draugavome su aplinka. Ir antrajame etape priėjome saldainiais. Klientas pats gali pasirinkti saldainius, norimą jų kiekį ir meškučio dydį. Tačiau mes neapsistojame vien ties meškučiais, gaminame ir zuikučius bei kitokius gyvūnėlius. Bet per tiek būtent veiklos mėnesių įsitikinome, kad meškučiai visgi yra paklausiausi. Todėl gaminame meškučius. Meškučiai yra gaminami pagal specialius įsakymus, rodo ir mūsų Omnitel salone stovėjęs meškutis. Tai buvo Omnitelis meškutis, kuris buvo pagamintas ir derinant atitinkamos spalvos audinius. Taip pat mes esame socialiai atsakingi, laikėme šią darbą nuo vaikų dienos centre. Ten vaikučiams suorganizavome konkursą, vaikučiai nupiešė meškučius ir vėliau jas apdovanojame. Esame laimėję labai daug pasiekimų, tai vienas svarbiausių esame geriausia Kauno bendrovė. Taipogi esame startuoliškiausia bendrovė, turime geriausių pardavimus ir marketingą. Esame apdovanos iš geriausią interviu, tai mūsų meškutis puikavosi top originaliausių dovanų penketuke ir top geriausių dovanų dešimtuke. Ir taipogi esame laimėję KTU universiteto mugėje antrąją vietą už geriausią idėją ir interviu. Mes sukūrėm tokį labai paprastą, bet genialų sprendimą. Jūs, kad nesulaikytų visi laidais, paprasčiausiai su pačiu gravikliu pritvirtinat va tokį va krepšelį prie rozetės. Ir tuomet nesilaužo štai ši va kraviklio dalis ir jūsų interjeras yra papildomas štai labai gražia detalė. Tai va, tokia yra mūsų prekė. Mes su jau kerikla, mes jo prekiaujam, mes stengiamės ją reklamuoti ir žodžiu, mes labai tikim savimi visą. Krepšelio kaina yra 15 litų. Didžiausia mūsų auditorija, kuri pirka, yra mūsų gimnazija. Tai todėl mes stengiamės tenai daugiausiai reklamuoti. Taip pat, kaip matote, mūsų lankstinukų yra paštas mūsų rašytas, tai galima laisviausiai užsisakyti, sakykime, jeigu jūs norite ir kažkokio ten ypatingo modelio, mes galime tuo užsiimti.